Pagrindinis Putino karo sąjungininkas Si Dzinpingas Rusijos Kazanėje leidžiasi apie pietus. Kinijos autoritarinį lyderį pasitinka Rusijos garbės sargyba ir vietos delegacija, o raudono kilimo pabaigoje tradicinės vaišės. Si Dzinpingas nugnybė trupinėlį duonos ir ragauja totorišką skanėstą čak-čak. Kazanėje kelių dienų susitikimą renkasi organizacijos BRICS šalys, tarp jų ir Indija, kuri, kaip paaiškėjo, dabar tapo antra po Kinijos jautrių technologijų tiekėja Rusijai. Paprastai tariant, Rusijoje renkasi Putino draugai ir sąjungininkai. O svečius į Kazanę susikvietęs Putinas tikisi visų jų pagalbos naujame kare prieš vakarus. The Economist skelbia, kad Putinas kurpia planą, kaip nugalėti dolerį. Planuoja kartu su beveik pusę pasaulio gyventojų ir maždaug trečdalį ekonomikos, sudarančiomis BRICS šalimis, sukurti nuo vakarų bankų ir dolerio nepriklausomą finansinių atsiskaitimų sistemą, kuri vadinsis BRICS tiltų. Tikslas akivaizdus. Putinas tikisi mokėjimų sistemą sukurti per metus, išsivaduoti nuo dolerio įtakos ir lengviau apeiti sankcijas. Rusijos diktatorius susitikimuose su jam padedančiais kariauti lyderiais neslepia džiaugsmo. Be to, į Kazanę pas jį karo nusikaltėlį turėtų atvykti ir Jungtinių tautų generalinis sekretorius, dar birželį atsisakęs vykti į Ukrainos taikos susitikimą Šveicarijoje. Atvažiavo į Šiaurės Korėjos sąjungininkai, gražuoliai. Tuo metu kažkur Vladivostoko srityje Šiaurės korėjiečiai ruošiasi padėti Putinui kare. Pietų Korėjos žvalgyba skelbia, kad rusų kareivinėse dabar esantys pirmieji 1500 šiaurės korėjiečių, tai elitiniai specialiųjų pajėgų kariai, gerai paruošti ir visiškai ideologiškai proplautomis smegenimis. Į Rusiją jie esą atvyko kariniais laivais ir lėktuvais, o Maskva juos užmaskavo kaip buriatus ir jakutus. Ukrainos žvalgyba prognozuoja, kad ši nauja Putino patrankų mėsa frontą gali pasiekti jau lapkritį. O Pietų Korėja perspėja, atsakydama į tai, gali svarstyti ginklų perdavimą Ukrainai, nuo kurio iki šiol susilaikė. Seulas turi vieną didžiausių pasaulyje artilerijos arsenalų ir kitų ginklų, kurie praverstų Kyjivui. Vyriausybė imsis laipsniško atsako atitinkančio Rusijos ir Šiaurės Korėjos karinį bendradarbiavimą. Pietų Korėjai tai egzistencinė problema, nes jei Kim Jong-unas perduoda Putinui karių, taip ir Putinas gali perduoti karių Kim Jong-unui. Ką jau kalbėti apie pinigus, ginklus ir branduolines technologijas. Bet yra ir džiugių žinių Ukrainai. Rusija, būdama agresorė, privalo sumokėti ir sumokės už savo žalą. Slava Ukrainai! Europos parlamentas pritarė planui, pagal kurį sąjungininkai Ukrainai suteiks 35 milijardų eurų paskolą, o ją apmokės pelnu, kurį uždirba vakaruose įšaldytas Rusijos centrinio banko turtas.